Na kągi, ir vėl esam čia ledo laboratorijoje. Ir jau dabar sustingam prie paskutinio tunelio, kuris vadinamas ledo tunelis. Ir jeigu neklysiu, čia kažkas bus pavadinta, ir mes paėmėm iš knygų, iš Često knygą ir viskas atsirakino. Tai gerai, paskaitom. Ledo tunelis. Šiame tunelyje nebus checkpointų ir bus vietoje 10 testų tik 5. Jeigu sugebėjai ateiti iki čia, turi tikrai būti geras parkūreris, gerai orientuojasi labirintuose ir esi taiklus. Ledo tunelyje bus testai, kurie jau buvo, tačiau jie gerokai sunkesni ir kaip jau buvo minėta, be checkpointų. Kas bus ledo tunelyje, skaityti toliau. Ledo tunelis. Pirmas testas – šuolis, antras testas – šuoliai per kliūtis laikui, trečias testas – labirintas, ketvirtas testas – žvejyba, penktas testas – kopėčių parkūras. Prisiminkite, čia mirti negalite, kitaip visas ledo tunelis bus iš pradžių ir po mirties vėl atsirasite čia. Sėkmės, Edvis. Okei. Gerai, dabar suprantu, kad čia... What? Dabar suprantu, kad čia bus tikrai nelengva. Ir kažkodėl negalėjau netgi knygos padėti atgal, bet nieko. Pasimsim knygą su savim. Tai negali mirt, kaip suprantu, nes kitaip reikės visiškai viską eit iš naujo. Tai tikiuos nebus labai sunku. Šuolės pirmas tašką, nu, kai čia galim pašokti viršūn. Štai čia ir... Okei. Bus tikrai nelengva, kaip matau. Anders... Nežinau, čia vis tiek vienos skylės tas tarpas buvo, tai aš dėl to peršukau gal lengvai. Šuoliai per kliūtis laikui, gerai. Šuoliai per kliūtis laikui, tai čia tiesiog varom. Tik jos nenukrisim. Nukritau ir dabar, tarkim, reikės grįžti pačią pradžią. Visiš... What? Nemanau, kad taip turėjo nutikti. Okei. Pasibūginom mes ten kažkur, bet esam vėl prie šuolių per kliūtis. Tai gerai, bandom dar kartelį, tik jos dabar nenukrisiu nuo šito kvailo džempo. Čia realiai galiu taip tiesiog praeit. Okei, čia šitą sieną. O kaip aš jos nemėgstu, jūs neįsivaizduoti. Ir aš vėl atsirandu kažkur sienoje, what the fuck. Okei, išdaužiau čia blokus, tai dabar galėsim grįžti, manau, normaliai, nes ten kažkaip mes biškelį ne vietą atsitelinam. Bet nieko tokio, galim ryt toliau. Ir bandyti toliau šitą kliūtį kažkaip įveikti. Aš žiūrį nemėgstu šito džempo būtent. Bet padarėm jį, tai dabar čia svarbiausia reikia nenukrist kažkur. Paskubėkim, nes tik jos durys dar atsidarys. Nors vieną kartą, nes jeigu ne, tai žinokit, bus negerai. Na kągi, durys atsidarysit man ar nelabai jau, žinokit. Ok, atsidarė, labai gerai. Judam toliau, trečias testas labirintas. Vėl darysim tą pačią taktiką, kaip ir per praeitus labirintus, tai tiesiog būtų arti vienos sienos. Ir palei tą sieną visą laiką judėti, aš čia tiesiog patikrinu, ar nėra kažkur sneiki padėtas išėjimas. Tai realiai bandysim čia įeit, tuoj mus pradės, nu okei, žiūrėkit, čia nėra prie šitos sienos labirinto išėjimo. Ten reikia nueit, realiai ten ir bus išėjimas, nes kaip mat, mums neleidžia čia praeit niekaip. Nori mus nustumt tolyn, tai aš žinau, kad visais būdais bandysiu atsirast šitoj pusėj. Gerai, šį čia ne. Čia galbūt, kai kur tas veda. Jis veda, jo, sakau, čia easy labirintas. Dabar bus tikriausiai žvejyba, kaip matau, gerai, čia kažkur mes kažką praleidom, gal? Ne, nepraleidom lyg ir labirintas, okei. Kas čia, aš nežinau, bet čia jau kažkoks aitimus reikėsim mes, kaip matau. Ir štai čia jau matau čestus, tai reikės jau kažką susižvejot, kaip matau. Turim meškerės, turim kažkas informacijos. Okei, turim pafarfišą pagaut, turim pagaut. Kas čia, kažkokia... Čia iškepta, man atrodo, žuvis yra. Turim pagaut šitą keptą ir šitą paprastą. Tai realiai tokias dvi žuvis reik pagaut. Reik pagaut pufferfishą ir pagaut štai šitą. Tai kągi, pradedam. Na, štai pagaliau sužvejojau visas žuvis. Ir negana to, jūs pažiūrėkit, ką aš dar pagau. Su meškere, sugebėjau sužvejot meškere. Pagaut inseką, pagaut inkseką, pagaut nesveiką lanką, pagaut clownfishą, pagaut rotten fleshą, saddle ir neblogą visai enchanted knygą, tai. Manau, galim nieko nelaukdami pradėti kept, man atrodo, kad šitą reikia išsikept, tai galime mes pufferfishą šį čia, tikiuos užsidegs lempą ir nereikės nieko vėl taisyt, na kągi, ok, užsidegė, viskas normaliai, tada reikia mest paprastą žuvį, štai čia. Taigi jos lempa užsidegs. Ir... Jep, užsidegė viskas gerai. Man svarbiausia, kad užsidegtų nuo šito žuvies, nes aš ją vieną tik tai turiu.
Ok, bandom mest keptą žuvytę šį čia. Metam keptą žuvytę. Ir lempą užsidegs ar ne? Panašu, kad ne, žinokit, panašu, kad neužsidegs, reikės dar kartą mest. Nes, sakau, čia toks kaip bugas yra ant tos naujos versijos, kad tiesiog, ką žinau, ten kažkaip su droperis kažkokia nesąmonė, na žodžiu. Esmė ta, kad neveikia ir kartais, kai įmetė antrą itemą, tada suveikia. Gerai, šitas svarbiausia suveikia, nes realiai šitų mes išsikepsim. Na, o šitų itemų mums jau nebeprireiks, aš tiesiog paliksiu viską. Česti. Na kągi, metam vidun. Tada paskutinė žuvelė, štai čia. Ir kodėl man atsistatė opšinė, aš nežinau, kur aš buvau padaręs maždaug štai taip. Na ir rimtai vėl neatsidarė. What the fuck? Vėl duris neatsidarė, jeigu neklystu. Jo, kaip matote, čia kažkoks bugovos yra dalykas su šito mapo kartais. Kai tiesiog neatsidaro duris. Taip išminę, neužskaito itemą, bet mes tikrai įmetam tą itemą, kurio reikia. Ok. Ok, GG. Aš tai dar įmečiau keletų žuvų ir atsidarė ten tos duris, tai viskas normaliai. Galim eit toliau, kas čia? Patarimas, kad sprintint nuo kopičių įsibėgėk per jų kraštį ir tada staigiai pasuk į šoną. Ok. O, čia reikės parkuojant, bet čia jeigu nukrisim, tai viskas normaliai. Svarbiausia, reikia neužsimušti, ne? Ir man atrodo, čia jis ir maždaug nori mums tą patarimą pritaikyti, kad bėgti per šoną ir pasukti tada staigiai. Nežinau, kaip čia turi paeis tas dalykas. Nežinau, bandysiu savaip galbūt paeis. Ja, paėjo kol kas, viskas normaliai, gerai varam šį čia, kur tada šį čia. Svarbiausia, jeigu nukrentam, svarbiausia nenukristi per daug labai. Gerai, kur daugiau niekur neturi, man neturi būtinai šį čia šo. Gerai, kaip čia užšokti ant šito, aš neįsivaizduoju, žinokit. Ok, nukrentam iki pat apačios. Ne, šitas džempas kažkokia pieva man biškelė, bet įmanomas, kiek žinau, tai. Vadinas, padarysim jį kažkada. Jei ne šiandien, tai rytoj. Ir, what, stonas, ok. Gerai. Bandom šį čia šo... For fuck's sake. Kaip aš šitą džempą nepadaryt, jis yra gana sunkus iš tikrųjų, nes turi pašok grinai paskutinę akimirką. Ir viskas normaliai. Kol kas užsisprintinam, jau kažkiek užsiparkūrinam. Bandom toliau eiti, ne? Ir vėl prie to džempą esam. Nu va, aš nesuprantu šitą džempą, žinokit. Man jis kažkokia pieva biškelinu, bet... Nieko, veiksim kažkada, kaip mat, va šį čia dabar svarbiausia nestruglint per daug, kad galėtume greitai iki šį čia nueit. Gerai, aš, žinokit, čia reikia sprintit pagal šoną ir šok taip, jo, bet, ta prasme, aš nesprantu, kodėl aš nukrentu. Nes, sakau, su kopičiam labai keistas dalykas, tu kartais atrodo užsikabini ir taip lietai nuslysti į apačią, ta prasme, what the fuck. Ne, užnesa tokie dalykai, bet visko būna, gerai, nepaėjo, iš pirmo karto paės, fuck, nušoku tiesiog žemyn. Tai kelintas čia testas, čia yra, nežinau, nėra du kelintas testas, bet man atrodo jau esam netoli galo, netoli pabaigos. Nu what the hell, what the hell, atrodo, kad užsikabino, ne, bet nukrenta vis tiek, tai. O dabar normaliai. Viskas gerai kol kas atrodo. Ir ot vėl prie šito džempo, gerai, kaip mes jį turim padaryti, aš nesuprantu, aš atsitrinkiu į kopį, gerai, užšokom kažkaip vos, vos. Vėl kažkas panašaus. Apa taip. Taip, taip, kur tada šį čia, šį čia, šį čia, šį čia, šį čia, ir šį čia. Na ką, perėjom šitą vietą labai gerai, kas toliau krentam žemyn, atsidaro duris ir turim knopkę, čia tikiuos ne koks nors trolas, tai spaudžiam knopkę ir žiūrim, kas atsitiks, atsivinam kažkiam kambariui, ok, spaudžiam prie šiupleito. Tu esi tiesiai po ledo laboratoriją. O, žiūrėkai, ten mūsų portalai, ok. Nice, kas ten apačioje dar, aš nematau. Ai, nu, matau per čia. Tiesiog kažkokios kaip griuvėsiai vos netrodo. Nepabaigti, gerai. Keliais balais nuo 1-10 vertintumėte šį žemėlapį. Vertinčiau, manau kokiais 8-9, nes visgi buvo kažkokių bugų biškelė. Tai ir ta žvejojama, žinokit, man taip nervino, nu bet nieko, įvertinsim 9 balais. Dėkuoju iš tavo įvertinimą ir ledo laboratorijoje, dėkuoju, kad žaidėte, YouTube kanalas, kas norit galite žaidyti, kas nežino, daugiau mapo žemėlapio, štai mapai, bus description'e taipogi, ir sveikinu nuo Edvio knygutė. Tik ačiū, kad žaidėte
Taigi, ačiū, jog žaidėte šį nuotykių žemėlapį pavadinimo ledo laboratorija. Tikiuosi, jis jums patiko, ypatingas ačiū, jei jūs nufilmavote šį žemėlapį, būtent befilmuojantiems buvo skirta mini įvertinimo užduotėlė. Taigi, jeigu norite daugiau tokių žemėlapių, nueikite į mano Adventure Map puslapį, kurio linkas rasite paspaudę vieną iš mygtukų šiame kambaryje ir parašykite, jog jums patiko ir norite daugiau žemėlapių. Na ką, štai šiam žemėlapiui kaip ir viskas, jūs įrodote, jog jokie testai jūsų nesustabdys ir jūs pasieksite užsibrėžtą tikslą. Tai veikia ledo laboratorija, sveikinu, žemėlapį kūrė Edvis. Tai veikia ledo laboratorija, nežinau ar visiškai legit, kadangi, kaip matėte, buvo taisyklėse parašyta, kad game modo įsijungimas automatiškas pralaimėjimas, bet kadangi mapas ten buvo pasibuginęs, tai aš neturėjau kitos išeities. Tai nežinau, perėjom ar neperėjom, bet esam pabaigoje, jo dėka, kad žiūrėjot. Iki kito karto. Iki.